Eimi statytų. Ką jis sakysi? Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi dirbtų. Eimi medžiotų. Klausau. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ką sakysi? Sveiki. Eimi. Ką sakysi? Sveiki. Eimi medžiotų. Klausau. Supratau. Klausau. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi medžiotų. Klausau. Eimi kastų. Ką jis sakysi? Eimi medžiotų. Aš pasipratau. Klausau. Eimi statytų. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Sveiki. Klausau. Klausau. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi. Ką jis sakysi? Supratau. Sveiki, eimi medžiotų. Aš pasiruošęs. Ką jis sakysi? Klausau. Sveiki. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi. Sveiki. Eimi medžiotų. Ką jis sakysi? Sveiki. Aš pasiruošęs. Klausau. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi. Ką jis sakysi? Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kirstų. Ką jis sakysi? Sveiki. Eimi kastų. Supratau. Eimi medžiotų. Jaus. Supratau. Sveiki. Aš pasiruošęs. Klausau. Tu jaus? Klausau. Ką jis sakysi? Eimi. Ką jis sakysi? Tu jaus? Klausau. Eimi. Eimi medžiotų. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Ką jis sakysi? What is your strategy? Sveiki. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi dirbtų. Klausau. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi dirbtų. Ką jis sakysi? Eimi medžiotų. Eimi statytų. Klausau. Eimi medžiotų. Klausau. Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Sveiki. Ką jis sakysi? Eimi statytų. Aš pasiruošęs.
Sveiki. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statyti. Klausvajaus. Eimi statyti. Eimi kirsti. Klausau. Eimi dirbti. Aš pasiruošiu. Ką įsveiksi? Aš pasiruošiu. Sveiki, eimi dirbti. Ką įsakysi? Sveiki. Aš pasiruošiu. Ką įsakysi? Eimi dirbti. Klausau. Sveiki. Klausau. Klausau. Tuo jums. Klausau. Eimi, supratau. Eimi kirsti. Ką įsikysi? Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Eimi statytum. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi dirbtum. Aš pasiruošiu. Eimi statytum. Klausau. Ką
Eime statyti. Aš pasiruošusi. Ką įsakysi? Eime statyti. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Sveiki. Klausau. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime statyti. Klausau. Eime statyti. Klausau. Eime statyti. Eime statyti. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Sveiki. Eime kirstų. Klausau. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Sveiki. Eime statyti. Sveiki. Klausau. Eime statyti. Sveiki. Klausau. Eime statyti. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Sveiki. Eime statyti. Klausau. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Eime statyti. Sveiki. Eime statyti. Sveiki. Eime statyti. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Sveiki. Eime statyti. Sveiki. Klausau. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime statyti. Sveiki. Eime statyti. Klausau. Sveiki. Klausau. Eime statyti. Eime dirbti. Ką įsakysi? Klausau. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eime statyti. Klausau. Ką įsakysi? Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Sveiki. Eime statyti. Klausau. Stilius. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Klausau. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime kirstų. Eime. Klausau. Tavo valėje. Pirmyną. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Klausau. Tavo valė. Bučiapė. Sveiki. Eime. Klausau. Ką įsakysi? Klausau. Ką įsakysi? Eime dirbti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime statyti. Tavo valė. Klausau. Eime. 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 Klausau. Mušiapė. Klausau. Eime statyti. Ką įsakysi? Supirmyną. Klausau. Eime. Supratau. Tavo valėje. Eime. Klausau viešpatie. Tavo valėje. Klausau. Steigiuosi. Teisų esti. Ką įsakysi? Pultija. Tavo valėje. Pirmyną. Pultija. Sveiki. Klausau. Eime statyti. Aš pasiruošęs. Eime statyti. Ką įsakysi? Eime statyti. Klausau. Teisų esti. Sveiki. Eime statyti. Sveiki. Eime aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs.
pasiruošusi. Eimi statyti. Sveiki. Tavo valėje steigiuosi. Klausau. Steigiuosi. Teisų esti. Klausau. Eimi. Teisų esti. Steigiuosi. Ką įsakysi? Eimi statyti. Kai sakysi, Ušapė. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Jau.
Давай, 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 давай
daug. Klausau. Statytum. Kai sakysi? Klausau, radau. Kai sakysi? Klausau, radau. Sveiki, tai mes statytum.
Sveiki. Klausau, viešpatė. Klausau, supratau. Eimi, supratau. Eimi. Thank you.
Supratau. Eimi kirstų. Eimi kastų. Eimi statytų.